Tai turbūt kaip ir kiekvieno žaidėjo prasidėjo kieme su draugais, bet labiausiai paskatino žaisti futbolą tai 2010 metais vykęs pasaulio futbolo čempionatas. Tai aišku, stebėjau varžybas, palaikiau savo mėgstamas komandas ir tada visas žaidimas persikėlė iš televizoriaus į kiemą, kur su draugais pradėjom žaisti ir tuomet aš pagalvojau, kodėlgi negaliu žaisti futbolo ne tik kieme, o ir lankyti kaip būrelio. Ir tuomet mano draugės tėtis rado mergaičių komandą, nes aš tuo metu iš vis nežinau, jog egzistuoja mergaičių futbolas. Ir mes pradėjom taip lankyti futbolo treniruotes ir štai aš tam pačiam klube iki pat dabar. Tai kažkaip nuo pat vaikystės palaikiau ispanų nacionalinę rinktinę ir labai patiko Sergio Ramosas ir aišku dievukas Messi's ir jo Argentinos nacionalinė rinktinė. Tai turbūt visos merginos pasilgo futbolo aukštesnėme lygyje, vis dėlto pripažinkim pirmą lygą žemesnio rango čempionatas, todėl norėjome žaisti su pajėgesnėm komandom ir norėjome įrodyti, kad mes esam vertos ir kad mes galim kovoti ir dėl aukštesnių pozicijų nei buvome iki tol. Tai taip pat buvo pandemija ir dar tas paskatino didesnį norą grįžti į aikštę ir grįžti su trenksmu. Tai dar ir tas lėmė mūsų didesnę motivaciją ir kai pajautėme, jog galime kovoti dėl antros vietos, ko iki tol nebuvome pasiekusios, tai dar tas paskatino mus ir įžiebė dar didesnę ugnį mumise. Žemesnėje lygoje mes iš tikrųjų žaidėm tik vieną sezoną dėl tam tikrų susiklosčiusių priežasčių. Tai nebuvo, kad mes ilgą laiką būtume žemesnėje lygoje ir pirmą kartą pakiltume į aukštesnę. Bet vis tiek buvo iššūkis, nes komandos žymiai pajėgesnės, todėl vėl reikėjo grįžti į aukštesnį rungtynių tempą. Ir buvo šiek tiek tokia intriga, nes vis dėlto kova dėl antrosios vietos buvo įtempta iki pat sezono galo. Tai su tokiais iššūkiais ir susidūrėme. Tai visų pirma, tai kovingumas. Ir kovingumas ne tik vardan savęs, vardan visos komandos. Ir tikėjimas. Tikėjimas taip pat ne tik savimi, bet ir tikėjimas kiekvieną žaidėją. Tikėjimas trenerių, tikėjimas klubo vizija. Tai manau, kad šios charakterio savybės ir lėmė tai, jog esu kapitonė ir gebu visas merginas sujungti į vieną kumštį ir paskatinti žaisti ir siekti. Organizuojant vakarėlius. O iš tikrųjų, tai visas mes esam draugės, ne tik aikštėj, o ir už aikštės ribų. Tai tokių pozicijų bei pareigų jų nebelieka už aikštelės, bet aišku, visą suburti, aš jaučiu pareigą ne tik aikštėje, bet ir už aikštės ribų. Ir visada svajau, kad komanda būtų mano geriausios draugės ne tik aikštėje. Ir visada tikėjau, kad galim pasiekti rezultato tik būnant draugėmis ne tik aikštėje. Kiekvieną sezoną turime vis naują dainą, kuris skamba jau pradedant kelionę autobusu iki stadionų, kuriame žaisime, tada rūbinėje ir baigiant net išeinant į stadioną jau prieš pat rungtynių pradžią. Tai gal toks ritualas mus suburia ir įkvepia ir motyvuoja pasiruošti varžyboms. Tai manau, kad mūsų komanda šiltai priema kiekvieną žaidėją. Aišku, susidurėme su kalbos barjeru, ne visos merginos gebas kalbėti, o ukrainietės taip pat gerai nešneka angliškai, todėl atsiranda toks tarptautiškumo barjeras, bet futbolas žaidimas, kuriame nereikia kalbos, kartais užtenka tiesiog pajutimo viena kitos. Ir tas bendravimas mums puikiai sekasi, nes visos esam draugiškos ir priemam kiekvieną žaidėją, nesvarbu, iš kur jinai būtų. Ir manau, kad jos jaučiasi gerai ir mes džiaugiamės, jog jos atvyko ir kartu sieksime.
Bus labai įdomu sutikti naujokės A lygos aikštėje ir daug matytų veidų, daug pažįstamų, todėl bus tikrai įdomu išmėginti jėgas. Tai tikslas visuomet ir noras, jo komanda kiekvieną sezoną pasirodytų vis geriau. Šiems metams neišimtis, norėtume kovoti tik dėl aukščiausių vietų ir šiem metam tikslas būtų toks, jog jau nuo pat sezono pradžios mes užtikrintai žaistume, demonstruotume brandų žaidimą, brandesnį negu praeitą sezoną, pasimokytume iš praėjusio sezono klaidų, jeigu nebekartotume šį sezoną ir auktume kaip komanda ir užtikrintai žengtume link aukščiausių vietų.